alergija tampa vis aktualesnė ir aktualesnė problema. Jeigu dabar kas ketvirtas vaikas yra alergiškas, tai 2020 metais galvojama, kad kas antras žmogus bus alergiškas vienam ar kitam alergenui. Tai iš tiesų nepaprastai aktuali problema, apie kurią reikia kalbėti, todėl kad mokslas vystosi ir kuo toliau, tuo daugiau atrandama labai efektyvių gydymo būdų ir netgi senesni gydymo būdai jau žinomi 100 metų, ypatingai toks kaip alergenų specifinė imunoterapija, pastaruoju metu nepaprastai ištobulėjo. Labai gaila, kad daugelis žmonių dėl alerginės ligos į gydytoją alergologą ir klinikinį imunologą kreipiasi gana vėlai, kada liga jau yra toli pažengusi, kai vaistai tampa netokie efektyvūs. Ir taipogi dar viena problema yra ta, kad daugelis žmonių ateina pas gydytoją tik tuomet, kada liga paūmėja. O būtent pas gydytoją alergologą ir klinikinį imunologą reikėtų ateiti tuomet, kada būna alergijos simptomai aprimę. Nes būtent tada tiksliausiai visi tyrimai parodys įsijautrinimą organizmo ir be to būtent tada galima pradėti taikyti alergeno specifinę imunoterapiją labiausiai paplitusių alerginių ligų, alerginės slogos, alerginio akių uždegimo gydymui ir bronchinės astmos gydymui, kurių paūmėjimus sukelia žiedadulkės. Jeigu pradeda žydėti augalai ankstyvą pavasarį ir vasarą, tai gydymą alergenų specifinė imunoterapija reikėtų pradėti jau rudenį.